Treneri, išlygino serijos santykį 3-3. Kokios tos pirmos mintys po pergalės? Pirmos geros, nu, išlyginam. Ir dabar tas lemiamas bus tas septintos varžybos. Mintys tokios, kad prieš varžybas pasakiau vyram, kad nesvarbu, kai baigtųsi čia, mes žaidžiam paskutinės varžybas šitoj salėj, savo salėj, tai paprašiau atiduoti visą širdį, tai jie taip ir padarė. Ta salė turbūt visą seriją buvo šeštasis žaidėjas jūs, ar ne? Taip, aš be žiūrovai, tai iš vis fantastiški, čia, aš nežinau, toks palaikymas ir kaip šeštas žaidėjas, tai tikrai, matyt, vietų net nėra prisirinko žmonių, tai maloniau žaisti, aišku, tokioj salėj, o ne pustuštai. Šiandien Mindaugas Stašys pirmą kartą rungtynės pradėjo nuo suoliuko ir panašu, kad tas pasiteisino antroje pusėje visi 24 taškai, kai kurie metimai turbūt ir nulėmė pergalę. Nu taip, kiek žiūrėjom, tas analizavom tas varžybas praėjusias, truputį per daug gaunasi žaidybinio laiko tiek Mindaugui ir tiek Deividui ir jie nuvargsta ant galo, tai matėsi ir dabar nusprendėm, kad padaryt tokį eksperimentą ir jis pasiteisino. Apie tas jėgas kalbant, tokio ilgoje serijoje taip dažnai žaidžiant, kiek procentai įsivertinus dar tų jėgų yra likę žaidėjams? Nu jau čia gal kaip ir ne jėgos, čia jau eina jų charakteriai, jų užsispyrimas, jų tas noras. O kiek jėgų pas juos lieka, tai aš nežinau, čia reikia pas juos klausti. Treneri, matėm turbūt labai prastą jūsų pirmą rungtynių pusę ir ženkliai geresnę antrąją. Ko visgi to antroje pusėje pritrūko iki pergalės? Sėkmės. Sakyčiau, šiandien labiausiai pritrūko sėkmės, todėl kad tas žaidimas, kurį rodėm antroje pusėje, mane tikrai labai labai, labai tenkina. Mes ėjom dideliais žingsniais link pergalės ir dabar reikia pratęsti žygį šeštadienį. Kaip tą pirmą rungtynių pusę galima paaiškinti tokį žaidimą? Įtampa kaustė iš pradžių labai. Nepataikėm kelių gerų metimų, nesumetėm baudų. Kinų Rošvardo šiandien faktorius negaliojo. Antanas greit surinko baudų pirmoj pusėj, daug sudėdamųjų dalių. Kiek nustebino tai, kad Stašys šiandien pradėjo rungtynes ne startą penketą, o ne suoliuką? Nematau skirtumo absoliučiai, nesureikšminu. Visgi jo žaidimas antroje pusėje 24 taškai turbūt irgi tapo varžovų pergalės garantu. Manau, kad taip. Kokios dabar tos mintis prieš lemiamas rungtynes ir kiek tų jėgų komandoje išlikė? Žinot, kai da, tu žaidi septintasios finalo varžybas, žaidėjas namie prie pilnos salės tikrai visą širdim palaikančių žiūrovų, tai klausimo apie jėgas ar kažkokius dalykus, ko gali trūkti, tiesiog nėra. Jos gali iš nulio atsirasti. Taip kad mes labai laukiam šeštadienio. Galvojot, ar Marijampolės salė atlaikys žiūrovų antplūdį? Tikiu, kad atlaikys.